Ar seniai pradėjai važiuoti dviračiu? Dviračiu ir paspartuku jau mokėjau važiuoti vaikystėje, o jau pradėti normaliai sportuoti, tai pradėjau šeštą klasę. Kaip galvoji, ar ne per anksti, ar jau gal per vėlai? Tai Lietuvoje maždaug nuo tokio amžiaus reikia pradėti. O kodėl pasirinkai būtent plento discipliną, o ne MTB krosą? Dėl to gal, kad mane jau nuo mažins greitis traukia. Pavyzdžiui, kai tu važiuoji su MTB, vis tiek tokio greičio didelio nėra kaip plente. Tai gal užaugęs būsi, pavyzdžiui, automobilių lenktynininkas? Ar vis dėlto nori būti profesionalus dviratininkas? Profesionalus dviratininkas. Kodėl? Nes kai pradėjau šitą sportą, jis mane kažkaip iš karto pradėjo traukti ir jau pradėjau kelti savo ateities tikslus. Tai pakalbėkime apie tavo tikslus. Kokius tikslus savo keliesi? Kokias perspektyvas matai? Tai 2021 metais norėčiau startuoti olimpinėme vaikų festivalyje, kuris vyks Slovakijoje, ir patekti Lietuvos rinktinę, tapti Lietuvos čempionu. Ar esi skaičiavęs, kokiu didžiausiu greičiu važiavęs? Lietuvos čempionate esu važiavęs apie 85 km per valandą greičio. Tai čia tiesiojo ar čia nuo kalno? Nuo kalno. Kai kuriuose sportuose būna svarbu nepradėti viską labai greitai. Kaip yra dviračių sporte? Tai iš karto reikia nelysti važiuoti į priekį, sėdėti grupėje. O jeigu jau yra tokia situacija, kad matai, kad turi daug jėgų ir gali atsiplėšti nuo grupės, tai galima bandyti. O yra tai buvę, kad atėjai į treniruotę, bet kažkas nesigauna? Tai kaip pradėjau lankyti, iš pradžių nesigavo važiuoti ant tų vadinamų staklių. Nes jeigu bandydavai važiuoti normaliai, nugrūdavai, tai galbūt kiek liūna būdo. O kaip suradai savę jėgų, kad nenuleisti rankų? Nes vis dėlto kritimai jie nėra patys smagiausi. Tai visų pirma, man padėjo trenerio pagalba. Treneris išmoka, kaip reikia tikslingai važiuoti. O bėgant laiko jau pradėjau važiuoti normaliai, o galiausiai išmokau. O kaip reaguoja tavo tėvai, tavo artimieji į tai, kad tu užsiimi būtent tokiu tikrai ištvermės reikalaujančių sportų? Jie mane palaiko. Tai namuose jie mane skatina nepasiduoti, nenusileisti savo konkurentams. O jeigu varžybos būna netoli mano gimtinės, tai ir atvažiuoja gyvai palaikyti. O kaip tau sekasi suderinti dviračių sportą ir mokslus? Labai paprastai, nes aš atsikeliu, einu mokyklon, pasimokau į treniruotę, padarau namų darbus ir mėgau, ir taip, tokia mano rutina. O kokia, pavyzdžiui, tavo yra pati didžiausia svajonė, kaip sportininko arba kaip moksleivio besimokančio mokykloje? Kaip sportininko, tai startuoti rimčiausiose pasaulio varžybose. O kaip moksleivio, tai pasiekti kuo didesnių mokslo rezultatų.